Laidos sveikatos kodas rėmėjas Švenčionių vaistažolės. Švenčionių vaistažolės fitoterapija jūsų gerai savijautai vaistažolių arbatos imunitetui. Šiandien laidoje Lietuvoje ir visame pasaulyje vyksta karas su nematomu priešu koronavirusu. Ypatingai saugotis turėtų onkologiniai pacientai. Kodėl vakarų šalyse populiari fermentų terapija skiriama esant daugeliu onkologinių susirgimų? Kaip polifenoliai slopina uždegiminius procesus bei stimuliuoja imuninę sistemą? Kaip metabolizmo korektoriai gali padėti išgyventi epidemijos metu sergantiems širdies ir kraujagyslių ligomis? Lietuvoje ir visame pasaulyje vyksta karas su nematomu priešu koronavirusu, dar kitaip vadinamu COVID-19. Virusas yra pavojingas, nes jo nešiotojas gali nejausti jokių ligos simptomų ir viruso toliau sėkmingai platinti. Pasaulinė statistika rodo, kad didžiausias pavojus grėsia vyresniems ir turintiems gretutinių ligų asmenims, kurių imuninė sistema nusilpusi, o ypatingai saugotis turėtų onkologiniai pacientai. Mūsų pacientai onkologiniai yra tokia kaip ir išskirtinė grupė. Kadangi daugelio atveju tai yra vyresni žmonės su daug gretutinės patologijos, o jeigu ir jaunas žmogus, tai jie būna ir operuoti, ir švitinti, ir gydyti chemoterapiją, reiškia jų imunitetas yra jau silpnesnis, pažįstas. Ir net jeigu susirgtų virusinė infekcija, tai jaunas, tvirtas, nieko nesirgė žmogus, gal ir atlaikys, gal net neturės simptomų, bet tie pacientai, kurie jau turi sunkią gretutinę patologiją, tikrai sirgs sunkiau, jiems žymiai greičiau reikės reanimacijos, plaučių ventiliacijos ir išeitis šiai dienai, ką rodo užsienio patirtis, žymiai blogesnės. Nes yra aiškių duomenų, kad vienas iš 32, kuriems prireikia plaučių ventiliacijos ir kurie onkologiniai pacientai papuolė į reanimaciją, tik tai išgyveno. Vienas iš 32. Naujas virusas pagyvenusiems žmonėms yra žymiai pavojingesnis. Tyrimas rodo, kad pacientų sergančių COVID-19, kuriems 80 metų ir daugiau, mirštamumas nuo naujojo koronaviruso 6 kartus didesnis lyginant su vidurkiu. Mirtingumo rodiklis sergant diabetu 3 kartus didesnis, lėtinė obstrukcinė plaučių liga ar hipertenzija, vėžiu didesnis 20 kartų. Mažiausiai naujojo koronavirusu serga nuo 10 iki 30 metų amžiaus žmonės, tik 9% visų sergančiųjų. O vaikai iki 10 metų serga mažiau nei 1%. Gydytojo onkologė Edita Juodžbalienė siūlo kiekvienam sergančiam įsivertinti savo būklę ir tikrai protingai nuspręsti, ar jam būtina dėl medicininės pagalbos vykti į gydymo įstaigą. Pacientai, tie, kurie jau serga, kuriems reikia gydymo, čia nėra viena grupė. Mes onkologai stengiamės diferencijuoti tuos pacientus. Yra, kuriems reikia profilaktinio gydymo. Yra, kuriem liga labai greita, agresyvi, aišku, jiem reikės to gydymo, kad ir kaip gaila būtų, kaip ir taip, nes norėtų aš šiek kviestis pas save. Bet yra pacientų, kur serga metų metais ir tas karantino laikotarpis ten mėnesio dviejų tikrai nieko nepakeis jų eigoje. Būtų gerai, kad jūs prieš vykdami į ligonę pasiskambėtumėte savo onkologui ir pakalbėtumėte, ar jums reikia atvykti. Gal dalį klausimų galima išspręsti telefonu. Kai kurios vaistus galime išrašyti elektroniniai sistemoj. Reiškia, jūs turėtumėt visada galvoti, kad kuo mažesnis kontaktas būtų su aplinka. Ir svarbiausia, kad labai stropiai žiūrėtumėt, kaip jūs bendraujat su kitais žmonėm, kad apsauga būtų maksimali tiek jūsų, nes ir jūs saugotės ir saugote kitus. Šiandien girdėjau, kad apie 10% infekuotųjų gydytojai. Greitai nebus, kam jūs gydyti, jeigu bus šitokia aplinka. Karantinas tai nereiškia laisvą laiką. Tai reiškia į savo izoliaciją ir saugojimą savęs ir kitų. Nes šiai dienai kažkodėl žmonės galvoja, kad galbūt neįvertina tos situacijos, kad tai yra liga, ne gripas. Nes šitas susirgymas, jo klinika daugiau kaip būtų rimto plaučių uždegimo. Ir jeigu turite silpnus plaučius, pažeistus ligos plaučius, silpną širdį, jūs tiesiog galite net laikyti šitos ligos.
Todėl tikrai kviečiu labai rimtai žiūrėti į saviizoliaciją ir tą saugojimą savęs. Trumpos pertraukos. Kodėl tik žmogaus, kurio organizme pakanka enzimų, imuninė sistema yra stipri ir tai gali užtikrinti ir sveikimą, ir užkirsti kelią ligai vystytis ar atsinaujinti. Panašu, kad viruso protrūkio Lietuvoje suvaldyti nepavyko. Svarbiausia nepanikuoti, o išsiaiškinti, kas tavo asmeniškai gali padėti suvaldyti onkologinę ligą, įsitikinęs Arvydas Stonys. Kodėl tik kai organizme pakanka enzimų, imuninė sistema yra stipri ir gali užkirsti kelią ligai vystytis, kai polifenoliai padeda įveikti iš aplinkos ar su maistu patekusius kancerogenus. O dabar, šiuo metu Lietuva jau perėjo į ketvirtąjį kovos su virusu scenarijų, kiekvienas pacientas traktuojamas kaip potencialiai užsikrėtęs. Šiuo metu Lietuva jau perėjo į ketvirtąjį kovos su virusu scenarijų. Kiekvienas pacientas traktuojamas kaip potencialiai užsikrėtęs, privalomas karantinas grįžusiems iš užsienio, visiems privalomas kaukių dėvėjimas viešose vietose. Reikėjo jau nuo pat pirmųjų dienų, kai tik atvyko žmonės iš užkrėstų šalių, reikėjo juos privalomai karantinuoti. Aš tą sakiau visą laiką ir kartuoju dabar tą patį. Gerai, kad šiandien jau priėmė, išgirdo tą sprendimą. Bet jų karantinavimas buvo būtinas. Jo labiau, kad Lietuvos įstatymai nustato aiškiai, kad tie žmonės, kurie turėjo kontaktą, turi būti privalomai izoliuoti. Ne saviizoliacija, kurios reguliavimo tikrai nėra, bet privalomai izoliuoti. Deja, keista, bet nuo pradžių nebuvo to pasinaudota. Kai prasidėjo pirmieji požymiai, aš jau tada sakiau, kad Šiaulių ir Kauno atvejuose turėjo būti įvesti lokalūs karantinai ir ten turėjo būti mobilizuotos techninės priemonės, kaukės, disinfekta, nebūtinai visoje Lietuvoje. Bet ten, kur iš karto yra židiniai, ten, kadangi resursai maži, pajėgumų nėra, nepakanka, tai nustatykite vietas, į kurias žaibiškai reaguojat ir metat visas pajėgas židinius izoliuoti ir likviduoti. Žodžiu, čia turi būti mobilizacija numeris vienas ir labai griežti karantininiai reikalavimai. Ypatingai blogai, kad psichologiškai buvo pasakyta, kad štai paprastos kaukės nepadeda. Tai yra visiškai neteisinga žinia visuomenė. Tai yra, kad ši kaukė padeda daugam. Jie apsaugo mane nuo jūsų, jūs nuo manęs. Jie apsaugo nuo gripo, nuo tymų, nuo visų virusų, kurie persiduoda oro lašeliniu būdu. Ir tam to pačiu sumažina galimybę spaudimo sveikatos apsaugos sistemą, nes kiti susirgymai valdo. Tai yra žymiai geriau negu nieko. Tai šio požiūriu labai neatsakingi buvo pareiškimai. Ir, žinoma, neatsakingi veiksmai. Bet dabar viskas yra kaip yra. Azijos šalyse, ypač, sakysim, Kinijoje, Japonijoje, kurie buvo įpratę dėl oro užterštumo, dėl mechaninių tų dalelių nešiotas medicinės kaukės, jie labai greitai ir labai drausmingai suprato šitą pasakymą, kad kiekvienas turėtų dėvėti medicinę kaukę, nes jau neaišku, kuris yra infekuotas, kuris gali platinti ligą. Tai va, jeigu taip mes pagalvotume, tai tikrai turėtume ir mažiau gripo kiekvienais metais, jau nekalbant apie tai, kad dabar aiškiai pasakyta, kad jeigu tu turi simptomus, stenkis neiti iš namų, stenkis likt namuose. Tas pats turėtų būti ir kalbant apie peršalimo ligas, ypač apie gripą. Tačiau kur gauti kaukių? Apsaugos priemonių trūksta ne tik Lietuvoje. Vietoje kaukės galima naudoti šaliką arba tiesiog kaukę pasisiūti iš bet kokios medžiagos, geriausiai iš medvilnės, kadangi jas dezinfekavus ar išskalbus 95 laipsnių temperatūroje naudoti galima ne vieną kartą. Tikrai kiekvienas namie turi ar medžiagos gabaliuką, ar kokį rankšluostį, reiškia, galime iš jo pasidaryti bet kokią uždangą. Pavyzdžiui, turi dengti ir nosį, ir burną, ir kuo tampriau turi būti viskas. Čia irgi siutinė yra kaukė. Tokių kaukių galima pasidaryti tikrai iš bet kokios medžiagos, tik turi būti daugiau sluoksnių. Ir jau jūs būsite saugesni.
atsakingi už ląstelių regeneraciją, padeda organizmui kovoti su infekcijomis, kas dabar ypač aktualu, kai pasaulyje siautėja koronavirusas COVID-19, skatina imuninę sistemą kovoti su ligomis, tame tarpe ir su onkologinėmis, be to pagerina kraujo klampumą, sumažina trombų susidarimo riziką, užtikrina gerą virškinamojo trakto veiklą, slopina uždegimą, užkerta kelią įvairių organų ir organizmo sistemų sutrikimams. Dar 19 amžiuje mokslininkai atrado molekulės, kurios užtikrino visų svarbių žmogaus organizme vykstančių procesų veiklą. Tai buvo enzimai. Enzimai tai yra, kitaip sakant, fermentai. Tai yra baltyminės medžiagos, kurios susidaro iš amino rūgščių tam tikros sekos ir kurios turi biologiškai aktyvizuojantį poveikį įvairiom biocheminėm reakcijom, tom reakcijom, kurios vyksta mūsų organizme. Kitaip sakant, enzimai tai yra medžiagos, kurios kaip katalizatoriai veikia įvairias chemines reakcijas. Ir ta savybė yra pasinaudojama, kada organizmui su amžiumi, sakykime, gali trūkti kai kurių enzimų arba tiesiog trūksta to biocheminio aktyvumo, kad ląstelė susidorotų su jai priskirtomis funkcijomis. Kiekvienas enzimas organizme atlieka tik jam būdingą funkciją. Kodėl ir kada enzimus reikia vartoti papildomai? Žmonės gimsta turėdami organizme tam tikrą enzimų kiekį. Anksčiau buvo manoma, kad organizmas pakankamai pasigamina enzimų pats. Tačiau šiandien jau žinoma, kad valgant mažai žalio maisto, daug termiškai apdoroto, enzimų gamyba senka. Be to visos lygos, o ypač onkologinės, taip pat slopina enzimų gamybą. O ir lygos metu jų atsargos naudojamos yra sparčiau. Taigi, sergančio žmogaus organizmas ir imuninė sistema silps. Onkologiniams ligoniams enzimai padeda pagerinti organizmo būklę po chemoterapijos ir švitinimo radioaktyviaisiais spinduliais. Jie skatina organizmo gynybinės galias, veikdami imuninės sistemos ląstelių aktyvumą ir kartu mažindami dėl ląstelės aktyvumo susidariusių ir jų gynybos funkciją trikdančių medžiagų kiekį. Vėžinė ląstelė G3 turi savo elektromagnetinį lauką, kaip ir pirštas žmogaus, ir jeigu pasislepia ir tūno organizme, o bromelainas ir papainas, pagrindiniai priešvėžiniai enzimai, praeidami pro G3 ląstelę, kuri spinduliuoja savo elektromagnetinį lauką, pastebi ją, ir bromelainas ir papainas įtakoja monocitų, mūsų ląstelių iškvietimą ties G3 ląstelė, nes jinai yra nepaklusni spinduliam, nepaklusni chemijai. Enzimai tripsinas, papainas ir chemotripsinas gali būti skiriami pacientams kaip papildoma terapija po spindulinės terapijos, chemoterapijos ar operacijos. Jie rekomenduojami ir siekiant atstatyti nusilpusią imuninę sistemą. Nes enzimai tiesiog kaip šluota iššluoja suirusias ląsteles, apirusias, apardytas, apdaužytas ir žmogus lieka saugus. Vakarų šalyse populiari fermentų terapija skiriama esant daugelį onkologinių susirgimų. 55 metų Britė Džeinė Makleland prieš 16 metų po 10 metų trukusios mirtingos kovos su vėžiu privertė ligą pasitraukti į remisijos fazę. Turėdama vieną po kito kiaušidžių vėžį, kuris po 5 metų metastazavosi į plaučius ir vėliau leukemiją. Savo knygoje, kaip priversti vėžį badauti, pačiam nebadaujant, ji tvirtina, kad vargu ar pavyktų jai pasiekti tokius rezultatus be enzimo terapijos. Enzimai suvirškina audinių irimo produktus, kurie yra beverčiai baltymai. Sutrikusių skaidimų jie dalyvauja jo šalinant. Tokiu būdu nedodami vėžių gerai maitintis. Enzimai stimuliuoja parazitų pašalinimą iš mūsų organizmo, mažina bakterijų ir virusų išgyvenamumą. Parazitai, virusai, bakterijos ir net vaistai visą tai gali išprovokuoti vėžio atsiradimą. Žmonės sergantys viena arba kita vėžio forma prieš 5 ar 10 metų garantuotai turėjo bent vieną iš išvardintų problemų. Enzimai veiksmingai kovoja ir su visais uždegiminiais procesais organizme. Uždegimo metu enzimai ardo uždegimo sukėlėjus. Tai įvairių kilmės gali būti uždegimas, bet bendras dėsningumas yra tas, kad pirmoji uždegimo fazė, tada, kada vyksta va, tas
mobilizacija įvairių ląstelės imuninės išskiria daug citokinų. Dėl to prasiplečia kraujagyslės, atsiranda edema, atsiranda skausmas, atsiranda patinimai tie vadinami. Ir būtent toj stadijoje, jeigu jinai užsitęsia ilgai, tai organizmas vietoj to, kad turėtų apsiginti nuo žalojančio faktorio, tai pats uždegimas, kai jis per ilgai užsitęsia, jisai tampa gyjimą stabdantis faktorius. Ir va čia šioje vietoje enzimai gali padėti greičiau visą tą, sakykime, pažeistą, morfologiškai pažeistą struktūrą atstatyti, nes jisai enzimai suaktyvina pašalinimą, kaip minėjau, tų baltymų, kurie jau yra pažeisti, o būtent traumos atveju arba uždegimo atveju atsiranda visada tokių baltymų. Jie suaktyvuoja taip pat greičiau pasišalina visos vazoaktyvios medžiagos, kurios uždegimo metu išsiskiria iš įvairių ląstelių. Dėl to sumažėja pabrinkimas, sumažėja edema. Nu, ir gyjimo procesas pasidaro žymiai greitesnis. Sisteminiai fermentai pagreitina natūralią uždegimo eigą, jo neslopindami, o veikdami uždegimo priežastį. Sumušus galūnės, mėlynės, kada yra moterys, būkit geros, iš netyčių, jeigu sumuštos krūtys ir skaudajas, vartokit enzimus, tripsiną, chemotripsiną, lipazę, amilazę. Tik žmogaus, kurio organizme pakanka enzimų, imuninė sistema yra stipri ir tai gali užtikrinti ir sveikimą, ir užkirsti kelią ligai vystytis ar atsinaujinti. Vėžys aukų nesirenka nei pagal lytį, nei pagal socialinį statusą. Jis gali paliesti absoliučiai kiekvieną. Mokslininkai ir gydytojai džiūgauja, kad pastaruoju metu ženkliai didėja išgyvenamumas sergančių onkologinėmis ligomis ir tiems žmonėms reikia vis daugiau priemonių ir pagalbos, kad jie galėtų pagerinti savo būklę ir gyvenimo kokybę. Sergant vėžiu labai svarbu išlikti fiziškai aktyviam ir laikytis teisingos mitybos, o pastaruoju metu daug kalbama apie polifenolio naudą sergant lėtinėmis ligomis. Kodėl svarbu maistą papildyti polifenoliais? Polifenoliai iš tikrųjų ne baubas, tai yra labai labai mūsų organizmui reikalingos, naudingos, biologiškai aktyvios medžiagos. Pagrindinis polifenolių, toks išskirtinis bruožas, dėl ko mes juos vertiname, tai yra jų antioksidacinis poveikis. Reiškia, polifenolius mes priskiriame antioksidatoriams. Tai medžiagos, kurios, galima sakyti, natūrali mūsų organizmo apsauga nuo oksidacinio proceso. Sulėtinti lėtinių neinfekcinių ligų plitimą, taip, sulėtinti ir, sakysim, kitus degeneracinius pokyčius, kurie gali vykti žmogaus organizme, tai, būtent dėl tų antioksidacinių poveikių pasižyminčių medžiagų. Daugiausiai polifenolių yra vaisiuose ir daržovėse. Kai mes pasižiūrime, daleiskim, į tą augalinę produkciją visą, mes matome, kiek yra daug įvairių spalvų. Ko gero, tarp maisto produktų, tai didžiausia spalvų paletė taip pat ir yra daržovės, vaisiai, uogos. Ir kiekviena tą spalvą suteikia kažkokią tai medžiagą. Tai būtent ta medžiaga, kuri suteikia spalvą ir yra polifenolių grupiai priskiriama medžiaga. Onkologinės lygos masiškai žudo Lietuvos moteris ir vyrus. Kasmet naujai diagnozuotų vėžio atveju nemažėja jau daug metų. Mokslininkai kaip viena iš aukšto sergamumo priežasčių įvardyja būtent prastą mitybą. Pagal Pasaulio sveikatos organizacijos rekomendacijas minimum bendroji sumoji vaisių ir daržovių 400 gramų per dieną, optimalus kiekis 600 gramų. Tai Lietuvos gyventojai suvartoja per dieną mažiau negu 300, tai reiškia nesiekia minimalios ribos. Tai aišku, mes negauname ir tų antioksidatorių, negauname polifenolių. Ir pažiūrėjus į širdies kraujagyslių sistemos ligų plitimą, mes matom, kaip jisai auga. Lygiai taip pat ir vėžiniai susirgimai, nes polifenoliai, tie antioksidatoriai, irgi yra puiki organizmo apsauga nuo vėžio. Brokoliai – viena iš daržovių, kuri daugiausiai turi ne tik polifenolių, bet ir daugybė kitų reikalingų organizmai medžiagų. Brokoliuos esančios medžiagos pirmiausia moterims saugo krūtis po sumušimų, po mastopatijų ir reikėtų moterim ypatingai
brokolius varto dideliais kiekiais. Brokolių ypatinga nauda vėžiu sergantiems žmonėms įsitikino ir Didžiosios Britanijos mokslininkas, onkologas profesorius Robertas Thomas. Vadovaujant Jungtinės karalystės nacionalinio vėžio tyrimo tinklo vykdytų tyrimų, mokslininkų grupė pirmą kartą pasaulyje įrodė polifenolių gausaus granatų, brokolių dažinių, ciberžolių ir žaliosios arbatos augalinio preparato antivėžinį poveikį. Mokslininkų sukurtas preparatas pastaruoju metu padeda daugeliui žmonių susidoroti su negalavimais. Valerijonas Apulskis yra vienas iš jų. 2016 metais mane pasiuntė tokiam profilaktiniam kraujo pasitikrinimui. Ten viską, kad pasitikrintų visus parametrus. Nu, tai ir nustatė tą pusę padidėjusią. Taip pat norma yra 4, man statė 8. Bet tada man davė siuntimą Černiauskas, reiškia chirurginė operacija. Nusprendė, ką reikia daryti operaciją. Vat ir pasiuntė pas Jankauską, jis dabar yra vėžio instituto berods direktorius, bet jis buvo chirurgas tuo metu. Jo, tuo metu buvo chirurgas. Ir Jankauskas mane atkalbėjo, sako, kad čia nėra jokio reikalo daryti. Čia yra tik tai pati pradžia, darinukas mažas, sako, gal jums visą gyvenimą ir išgyvensit ir nieko čia neatsitiks, daryti operaciją nėra reikalo. Ir jo patarimas buvo, sako, jūs pavartokit maisto papildą, dar esam dietos biškį patarė laikyti. Aš labai stipriais, nu, kaip sakant, sumažinau angliavandenio vartojimą. Patekau į tą nuolatinę priežiūrą, o dabar esu toj nuolatiniai priežiūrai. Tai po kurio laiko man padarė visą tyrimą, man nukrito iki 3,52. Labai toks ženklus kritimas buvo šito PSA. Jungtinės karalystės mokslininkų tyrimo rezultatai parodė, kad 46% augalinį preparatą vartojusių vyrų PSA lygis sumažėjo arba išliko pastovus, kai tuo tarpu placebo grupėje vos 14%. Todėl galima sakyti, kad beveik pusė vyrų vartojusių specialių brokolių, ciberžolių, granato ir žaliosios arbatos ekstrakto mišinį vėžys nustojo augti ar net regresavo. Daugiau apie preparatą, kurį vartoja Valerijonas, jūs sužinosite po pertraukos. Nereceptinis vaistas Flogenzim – tai įvairių fermentų ir flavonoido, pasižyminčio uždegimą slopinančiomis bei imuninę sistemą veikiančiomis savybėmis derinys. Flogenzim vartojamas sumušimo, patempimo, išnirimo ar sporto traumos sukelto patinimo gydymui. Į preparato sudėtį įeina bromelainas, tripsinas, rutozido trihidratas. Visada vartokite šį vaistą tiksliai, kaip nurodė gydytojas arba vaistininkas. Ir jeigu dar kyla abejonių, taip pat reikėtų kreiptis į gydytoją arba vaistininką. Nereceptinis vaistas Vobenzim yra tikslingai sudarytas natūralių fermentų ir augalinio vaisto rutozido rutino derinys. Vobenzim vartojamas pagalbiniam gydymui bukos traumos sukeltam pažeidimui, dėl kurio atsiranda audinių patinimas. Į Vobenzim sudėti įeina kasos milteliai, tripsinas, chemotripsinas, bromelainas, papainas, amilazė, lipazė ir rutozidas. Šį vaistą reikėtų vartoti, kaip paprašyta informacinėme lapelyje, arba kaip nurodė gydytojas arba vaistininkas. Mes su jumis atsisveikiname, o po trumpos pertraukos žiūrėkite sveikatos kodo televitriną, kurioje mes kalbėsime, kaip ir kokiomis priemonėmis mes galime kovoti su nauju virusu ir stiprinti imuninę sistemą. Kaip susirgus krūties vėžiu Vaiva negalėjo patikėti nustatytą diagnozę iki paskutinės akimirkos. Kodėl Baltijos futbolo akademijos treneris ragina visus vyrus kuo skubiau pasitikrinti savo sveikatą. Sveikatos kodas rėmėjas Švenčionių vaistažolės. Švenčionių vaistažolės fitoterapija jūsų gerai savijautai vaistažolių arbatos imunitetui. Polifenoliai gyvybiškai svarbu žmonėms, kurie serga lėtinėmis lygomis, tame tarpe ir vėžiu. Produktų, kuriuose gausų polifenolių, reikėtų vartoti ne kartą ar du per savaitę, bet kasdien. Pavyzdžiui, pietums išsivirti tirštos brokolių sriubos arba pasigaminti daržovių ir vaisių kokteilių.
Brokolių veikimą sustiprina ir papildo ciberžolių, granatų ir žaliosios arbatos vartojimas. Tiesa, šie produktai turėtų būti tinkamai užauginti, neužteršti pesticidais ir, žinoma, turėti daug polifenolių. Galima produktų prisidžiavinti arba džiavintų priberti į kapsulę ir iškart gauti visą rekomenduojamą polifenolių paros dozę. Bet, žinoma, tai nereiškia, kad viena kapsulė turi pakeisti visą sveiką mitybą ir gyvenseną. Aišku, žmonės, jeigu, sakysim, ta mityba nėra visa vertė, nu, galbūt kažkokie susiformavę netinkami sveikatai nepalankus mitybos įpročiai, nu, tai tada kompensacijai, ką turėjo gauti su maistu, bet negavo, renkasi maisto papildus. Aišku, geriausiai būtų pasitarti su specialistu, nes kartais žmonės, na, tikrai įsivaizduoja, kad jie viską puikiai žino. Kartais vat, pasigilini, paaiškėja, kad ta žinių lygis yra netoks, supratimas ir interpretacijos būna kartais neteisingos ir tada tasai maisto papildų vartojimas irgi būna netoks, koks turėtų būti ir ne visada sulaukia to efekto, kokio turėtų sulaukti. Valerijonas griežtai laikosi gydytojų rekomendacijų. Apie pomitai preparatą perskaitė daug įvairios informacijos anglų kalba ir įsitikino maisto papildo efektyvumu, vartodamas jį ilgą laiką. 2016 metais siuntimą davė tokiam profilaktiniam kraujo pasitikrinimu. Ten viską, kad pasitikrintų visus parametrus. Nu, tai nustatė tą PSA padidėjusį. Taip pat norma yra 4, man nustatė 8. Tada man davė siuntimą Černiauskas chirurginė operacija. Nusprendė, ką reikia daryti operaciją. Vat ir pasiuntė pas Jankauską, jis dabar yra vėžio instituto berods direktorius, bet jis buvo chirurgas. Ir Jankauskas mane atkalbėjo, sako, kad čia nėra jokio reikalo daryti. Čia yra tik tai pati pradžia, darinukas mažas, sako, gal jums visą gyvenimą ir išgyvensite, nieko čia neatsitiksit, daryti operaciją nėra reikalo. Ir jo patarimas buvo, sako, jūs pavartokit pomite. Pomite man patarė, aš tą pomite vartojau. Vartojau pomite po vieną tabletę ryte ir vieną vakare, tai yra 2 tabletės per dieną. Tai vat pavartojus šitą pomite, man nukrito iki 3,52. Labai toks ženklus kritimas buvo šito PSA. Toks dalykas yra, to taip sakant, vėžių tas darinys, jis kaip ir nedidėja. Dabar kokia mano yra nuomonė apie tą. Apie tą, reiškia, pomitę. Jis tikrai padeda. Aš manau, kad jis vis tik yra geras dalykas. Ir aš manau, kad rekomenduočiau visiems, kurie turi tą problemą, iš tikrųjų, kad jį reikėtų naudoti. Jis nieko nekenkia, ten ar didesnį dozę, ar mažesnį naudosi. Čia aš manau, kad perdozavimo, jeigu savo jums negersi, aš manau, čia perdozavimo pavojaus didelių nėra. Fitoterapeutas Juozas Ruolė jau kurį laiką rekomenduodamas savo pacientams vartoti preparatą irgi neabejojo jo poveikio rezultatais. Dar kartą grįžtų prie navikų, kurie yra pas vyrus prostatoje. Anglijoje pagamintas preparatas iš granatų, brokolių, žalios arbatos labai padeda užblokuoti navikus, ypač prostatos naviką. Kaip aš džiaugiausi, kad Lietuvoje atsirado pomite, kai pradėjo PSA mažėti, iš 8, 4 liko, iš 12, 6 liko ir tada drąsiai siūsdavau pas urologus, pas žmonės, kurie patys jau save prižiūri. Tad sėkmės jiems, gerbiant savęs, vartojant preparatus, kurie yra vaistinėse. Brokoliai įeina į maisto papildo pomite sudėti kaip viena iš sudedamųjų dalių. Maisto papildo pomite formulė specialiai klinikiniams tyrimams sukūrė Didžiosios Britanijos mokslininkų komanda, bendradarbiaudama su Kembridžo universitetu ir kitomis tyrimų institucijomis. Šis brokolių, ciberžolių, granatų ir žaliosios arbatos ekstrakto derinys, patalpintas į maisto papildo kapsulę, pasaulyje pripažintas ir įvertintas antros fazės moksliniais klinikiniais tyrimais, koncentruotas vienoje pomite kapsulėje. Tai efektyvi galimybė papildyti kasdienę mitybą augaliniais polifenoliais. Plintant koronavirusui COVID-19, karantino laikotarpį jūs galite saugiai užsisakyti be kontaktį maisto papildo pomite pristatymą. Darome viską dėl jūsų saugumo ir sveikatos.
Šiuo pavojingu koronaviruso pandemijos laikotarpiu vyrų imuninė sistema tampa labai pažeidžiama, ypač saugotis turi tie, kurie iš jų turi lėtinės ligas. Virusas gali pažeisti organizmo imuninę apsaugos sistemą taip, kad jūsų ligos iš karto pradės komplikuotis. Net pavyzdžiui, kai turite padidėjusią prostatą ir sirgote prostatos hiperplaziją, net nežinodami apie tai, imuninė sistema net 4 kartus greičiau pasiduos infekcijai ir kova dėl jūsų sveikatos bus pralaimėta net jei neprasidėjus. Prostatos išvešėjimas, padidėjimas, apsunkintas šlapinimas, didelis liekamasis šlapimas, jau kaip yra rizikos faktorius išsivystyti šlapimo takų infekcijai. Tai vien tik tai imuniteto turėjimas ar neturėjimas tai dar neapsprendžia. Tai, taip, tai yra vienas iš svarbiausių veiksnių. Čia imunitetas gali ir nepadėti. Daugelį atvejų taip, nes va, imunosupresanto vartojimas, imunosupresiniai tenai po chemoterapijų ligoniai, jie labai turi polinkį į bet kurią infekciją. Tai kaip ir matome, kad imunitetas taip yra vienas iš svarbiausių veiksnių. Žinomas šalyje Baltijos futbolo akademijos treneris Dmitrij Kartašiov, kaip ir dauguma vyrų, mokosi iš savo klaidų, o po karčios patirties ypatingai pradėjo rūpinti savo prostatos sveikata. Visi galvojam, kad viskas, jeigu atsitinka, tai su kaimynu, su ten kažkokio draugo pažįstamu, bet tikrai ne su mumis. Ir baisiausia, kada jau atsitinka, tada mes paimam ir pradedam judėti, pradedam kažką keist, pradedam kažką daryti, bėgam pas daktarus, perkam vitamino. Kartais gaila, bet kartais būna jau per vėlų. Dabar, kai virusai siaučia nesilaikydami elementarių higienos taisyklių, vyrai yra tiesiog pasmerkti prarasti ne tik potenciją, bet ir vaisingumą. Pati didžiausia klaida, kurią daro vyrai įėjus į tualetą, tai rankų plovimas tik po atlikto reikalo, nors tai atlikti reikia dar ir prieš jį. Infekcijai toks kelias pats palankiausias. Vyrų infekcija patekusi į kanalą, patenka į prostatą. Prostata yra kaip filtras. Paskui yra vyrų yra pagrindinis kas vaisingumo, tai yra sėklidės. Nuo sėklidžių eina kanaliukai, kurie galutiniam rezultate sueina link prostatos. Ir būna, kai prostatos uždegimas, per tuos kanaliukus infekcija būna patenka ir pačias sėklidės. Išsivysto sėklidžių arba antsėklių uždegimai, kurie taip pat infekcinės kilmės ir gali įtakoti jau lytinį patį vaisingumą vyrų. Remiantis Pasaulio sveikatos organizacijų surinktais duomenimis, prostatos lygomis serga kone kas trečias 50 metų sulaukęs vyras, o ūminių prostatos uždegimu vis dažniau serga jaunesni. Apie savo potenciją ir prostatos sveikatą vyrai ne tik kad nekalba, bet ir nesikreipia pagalbos. Tylėti apie šitą negalima, turbūt reikia kreiptis pas specialistus, praeiti tyrimus ir sužinot visą informaciją. Net jeigu jūs jaučiat kažką, kažkokių pokyčių, tai nereikia laukti. Po to bus vėlu. Dmitrijus pagal savo patirtį žino, kad imunitetui reikia leisti kovoti su virusais, o ne su prostatos problemomis. Prostatos ir potencijos reikalus geriau patikėti augaliniams preparatams ir palengvinti imuninės sistemos darbą. Už tai jį jums atsidėkos. Šiuolaikinėje praktikoje vartojami augaliniai preparatai, kurių sudėti įeina afrikinė slyva, peruvinė pipirinė, kitaip vadinama maka. Pipirinės šaknyse yra daug baltymų, geležies, cinko, magnio, seleno, angliavandenių, fosforo ir praktiškai visų vitaminų. Moksliniai tyrimai parodė, kad peruvinės pipirinės ekstraktai gali padidinti vyrų seksualinį potraukį bei pagerinti spermos kokybę. Didelis kiekis tyrimų įrodė, kad afrikinės slyvos ekstraktai veikia šlapimo srovės stiprumą, kartu padeda mažinti liekamąjį šlapimo tūrį ir prostatos apimtį. Augaliniai preparatai su afrikinė slyva ir peruvinė pipirinė, kitaip vadinama maka, yra viskas, ko reikia šiuolaikinio vyro prostatai ir potencijai. Dmitrijus savo prostatos problemas patikėjo spręsti šveicarišką maisto papildą Red 3, kuris jam padėjo ne tik palaikyti prostatos būklę ir padidinti libidą, bet ir suteikė papildomos energijos savo kasdieninėje veikloje. Dmitrijus kitus vyrus ragina sekti jo pavyzdžių tam, kad jie netaptų našta savo artimiesiems. Nereikia nustoti savim rūpintis. Ir aišku, ko toliau, ko daugiau metų eina, viskas keičiasi mūsų organizme ir neužtenka tą, ką mes darėm ten 10 metų atgal, būdami ten 20 ar 30 metų jaunuolis. Aišku, neužtenka tik tą, ką jūs darėt jaunystė, sportuot, valgyt gerą maistą arba kartais reikia, ne kartais, ar su metais reikia dar
ir naudoti augalinių preparatų, padėti savo organizmo. Mes visi vyrai, visi norim būti, kaip sakoma, vadais, medžiotais, rūpinti savo šeimą, rūpinti savo vaikai, savo žmoną, bet būna tokiu atveju, dažniausia, kada mes jau tapom naštą ir reikia rūpintis mumis, kad vaikai rūpinasi savo tėvų, žmoną, savo vyrų. Turbūt to nenori ne vienas vyras. Šveicariško papildo RET3 sudėtis yra sudaryta pagal paskutinės mokslinės studijas, kurios įrodė, kad prostata yra glaudžiai susijusi su vyrų potencija ir viso organizmo gyvybingumu. Maisto papildo sudėtyje yra 3 unikalios kliniškai patvirtintos sudedamosios dalys. Tai yra afrikinė slyva, iš kurios žievės yra išgautas ekstraktas, kuris padeda palaikyti prostatos būklę. Piruvinė pipirinė, kitaip vadinama maka, padeda palaikyti normalią fizinę, psichinę ir seksualinę būklę. Juodasis eleuterokokas, kitaip vadinamas Sibiro ženšenis, padeda palaikyti adaptogeninį aktyvumą, taip pat fizinę ir psichinę būklę. Visas sudedamosios dalys, taikant ypatingą ir maksimaliai tikslę šveicarišką technologiją, patalpintos vienoje kapsulėje. Kiekviena kapsulė turi 3-gubą poveikį – vyro prostatai, potencijai ir gyvybingumui. Šveicariškas maisto papildas RET3 – tai ypatinga kokybė už priimtiną kainą. Pasirūpinti savimi už mažiau nei 34 euro centus per dieną yra visiška realybė, nes būtent tiek kainuoja viena preparato RET3 kapsulė. Prie šeimos gydytojų kabinetų dabar nusidrieskusios begalinės eilės. Artėja šaltasis metų laikotarpis, o kartu su juo ir peršalimo ligos. Šalti, permainingi orai – tai tikras išbandymas kiekvieno žmogaus organizmui. Nes žmogus, kai susirga, vienintelė jo mintis yra, ką dabar daryti, kaip greičiau pasveikti, nes laikas yra suplanuotas, darbai yra suplanuoti, gyvenimo ritmas yra be galo greitas ir tiek vaikai sergantis, tiek jaunimas sergantis, tiek, sakykime, visi darbingo amžiaus žmonės, kurie serga, vienintelė mintis yra, kaip greičiau pasveikti. Ir tada, žinoma, jeigu jie nesugeba naminėmis priemonės susitvarkyti su savo liga, jie skuba pas mus ir laukia kažkokių stebuklingų patarimų, kaip galima sau padėti, kaip sustiprinti imuninę sistemą, kaip greičiau pasveikti. Žmonės labai klysta, galvodami, jo gydytojai sprakteldami pirštu ims ir išgydys jų ligą. Tiems, kam rūpi organizmo imuninė sistema, medikai patarė atkreipti dėmesį į įspūdingas greipfurto sėklų savybės. Jau 20 pastarųjų metų citrasėt greipfurto sėklų ekstrakto gerbėjai galybė kartu įsitikino jo patikimumu, efektyvumu ir saugumu. Teigiamas greipfurtų poveikis reiškiasi dviem būdais. Jis dalyvauja uždegiminių reakcijų slopinime ir ląstelių apsaugos procesuose. Už šį atradimą turime būti dėkingi mokslininkui ir vaisiui. Jau per 5 metus greipfurtų ekstraktas CitroSept tapo vienu iš perkamiausių maisto papildų. Jo vidas taip pat tapo nuolatiniu CitroSept gerbėju. CitroSept Organic susipažinau pakankamai jau senai, gal prieš porą metų, kai pastebėjau, kad mane labai pradeda kabinti visokie gripai, gerklės skauda, čia tokia ir sloga, tai ateina, tai išeina. Ir galvoju, dėl ko taip gali būti. Ir po to kažkaip pagalvojau, kad galbūt dėl to, kad aš visur labai lakstau, tai į kolegiją, tai į darbą, tai iš lauko į patalpą, tas oro temperatūra pastoviai keičiasi ir galbūt man tai įtakoja va šitos visus gripinius dalykus ir panašiai peršulimus. Ir galvoju, ką man čia padaryti. Ir po to atsimenu, kažką tėvai gėrė. Kažką gėrė ir paskambinau mamai, sakau, klausyk, ką man daryti. Nes skambint mamai reikia kam daugiau, iš pradžių, kol dar esi jaunas. Tai paskambinau mamai ir sako, yra toks CitroSept Organic, aš pastovi jį geriu. Sako, pabandyk ir tu. Ir nuėjau į vaistinę, nusipirkau ir jo, jisai visai padėjo man, visus metus atgėriau jį. Nuo tų laikų pasitelkus CitroSept pagalbą, atlikėjas Jovidas pamiršo apie peršalimus ir kitas infekcijas. Ekstraktas padėjo jam įveikti visus gyvenimo, mokslo ir darbo iššūkius, leisdami tuo pat metu daryti radio laidas bei įrašinėti dainas. Dabar vaistinėse jūs matysite jau gerokai pažįstamos 20 ml ir 50 ml talpos CitroSept Organic butelikus bei šalia naujai CitroSept Organic 1500 dailiuose 100 ml buteliukuose. Pasibaigė man CitroSeptas. Ir nuėjau į vaistinę vėl nusipirkti eilinį kartą ir po to pamačiau, kad yra dar vienas CitroSept Organic, bet čia jau 1500 kažkoks.
pasikalbėjom su vaistininke, jinai man viską išsamiai paaiškino, kaip kas, kad čia žymiai efektyviau. Okei, galvoju, reikia šitą pabandyti ir jo, jisai man žymiai geriau, dabar esu absoliučiai reguliarus jo vartotojas. Svarbu, kad naujasis produktas yra 100 ml buteliuke, o kadangi vartoti reikia tik 2 kartus per dieną, tai sudaro 1,5 karto daugiau vertės lyginant su iki šiol pažintu Citrosept Organic. Tai kokybiška ir efektyvi visos šeimos apsauga visam sezonui. Onkologinėmis lygomis sergantys žmonės šiuo laikotarpiu, kuomet įsigaliojo šalia sezoninio gripo koronaviruso epidemija, kada ne tik gripas, bet ir koronavirusas jau reikalauja aukų, gydytojai onkologai įspėja, kad esant susilpnėjusiam ląsteliniam imunitetui, siekiant sustiprinti imunitetą ir pagerinti onkologinių ligonių gyvenimo kokybę, būtų protinga vartoti preparatus, į kurių sudėti įeina medetkų žiedai, gysločių lapų ir ugniažolių žolės ausi ekstraktai, o šalia jų cisteinai ir selenai. Prieš virusus labai sunku priešintis ypač sergantiems onkologinėmis ligomis. Vaivai reguliariai lankančiai polikliniką su profilaktiniais patikrinimais šoka sukėlė šokiruojantį, netikėtai pranešta diagnozė – vėžys. Šiaip tai esu labai pareigingas pacientas ir vaikščiodavau tikrintis tikrai taip, kaip liepdavo gydytojai, kas met, kas du metus, nes buvo vis laikas sakyta, kad yra kažkokiu tai derinduku, kažkokie riebaliniai, bet viskas yra gerai ir aš vis laiką tikrindavausi. Ir per paskutinę patikrą poliklinikoje, echoskopuotoje, darė echoskopiją ir pamatė. Tai buvo prieš 1,5 metų ir iš karto buvo nustatyta 3. stadija krūties vėžio. Gydymas truko beveik visus metus, tai dabar jau praėjo pusmetis po viso gydymo, tai galiu pasidžiaugti, yra pasiekta remisija, visi tyrimai yra geri. Ir viskas yra gerai ir kaip ir turėčiau, galėčiau džiaugtis, bet iš tikrųjų turiu didelę baimę ir paniką, nes labai bijau to atkryčio, nes nepaslaptis, kad liga iš tikrųjų yra ir skausminga, ir sudėtinga, ir klastinga. Todėl baigus visą tą gydymą, mano tikslas buvo išsikeltas vienas vienintelis, kad kiek ilgiau įmanoma turėti tą remisiją ir išvengti to atkričio. Dalyvavau vienoje paskaitoje tokio žolininko Skirkevičiaus, kuris pasako apie ugniažolę, tiksliau apie ugniažolę esančius tokius alkaloidus ir glikoproteinus. Fitoterapija padeda sušvelninti šalutinius gydymo poveikius. Sergant vėžiu, puikiai gali pasitarnauti augalai turintys antioksidantų, neutralizuojančių laisvuosius radikalus ir alkaloidų, kurie turi priešvėžinių savybių. Viena iš jų – ugniažolė. Tada pradėjau dar labiau domėtis, tada radau, kad Nacionalinis vėžio institutas fitoterapijos laboratorija sukūrė specialios medicinės paskirties maisto produktą lidonimą, kuriame sudėtinė dalis yra ugniažolė, būtent iš ugniažolės ištrukti šitie alkaloidai ir glikoproteinai. Vat, ir dar pasiskaitinėjau ir tyrimus, kas ten buvo atlikta, tai kiek pamenu, ten daugiau nei pusė, kas vartojo šitą lidonimą, tai liko patenkinti rezultatais, tai yra geresniais kraujo tyrimais, geresniam savijautom. 66% net sakė, kad reiškiasi vėžio progresavimas yra sustabdytas, tai kitiem pagerėjo savijautą, tas silpnumas dingo ir kraujo rodikliai. Lidonijum ne tik po naviko krūtų pašalinimo, bet ir navikai, burnos navikai, stemplės, skrandžio, žarnyno navikai, genitalijų navikai ir ypač ląstelė G2, G3. Jeigu žmogaus organizme buvo navikas su G1, G2, G3, vartokit lidonijum po profilaktiškai nuo naviko nepasikartojimo ir atsiradimo. Jau nuo seno žinoma, kad ugniažolė padeda kovoti su vėžinėmis ląstelėmis, pasižyminus skausminamojų ir spazmus malšinančių poveikių, bet vartojant netinkamais kiekiais, ji gali būti labai pavojinga. Neslėpsiu, pačiai buvo kilusi mintis
išsivirti tos ugniašolės, nes tikrai nėra sudėtinga tokios žalės nusipirkti. Vat, ir tikrai esu girdėjus, kad žmonės verda arbatytės visokias ten geria, tai dar giliau pasidomėjus, tai yra iš tikrųjų kenksmingas, nuodingas augalas ir tikrai pačiam geriau neeksperimentuoti su savimi ir tų arbatyčių nevirti. Tai vat, pasitikėti tą, ką sukuria specialistai ir tam lidonime yra tam tikrai saugita ugniažolės ta dozė, kurią galime vartoti. Pats didysis stebuklas yra lidoniumo, kad iki 80-90% sustabdo po pirmos, antros stadijos galimus navikų recidyvus. Ir gerbiamieji, ypač jeigu buvo pabėgę į limfmazgius, operacijos metu chirurgai aptiko pabėgusias į limfmazgius. Tai 5 metų būtinai būt lidonium fone ir tikrintis ir saugot save nuo naviko nepasikartojimo su konkrečiom medžiagom. Kas sudaro lidonium? Sudaro medatko ekstraktas, siauralapių gysločių ekstraktas, ugniažolių ekstraktas, glutatijono tripeptidas baltymas, metioninas, selenas. Ir šitie preparatai pasižymi imunitetą skatinančių veikimų. Kaip minėjau, imunitetas nėra tinginys, bet jam reikia jį pakutent, paragint, pastimuliuot. Ir tada imunitetas pradeda dirbti. Specialiosios medicinės paskirties maisto produkto lidonium skirtas tik mitybos reguliavimui esant susilpnėjusiam ląsteliniam imunitetui, vėžio profilaktikos metu, siekiant pagerinti onkologinių ligonių gyvenimo kokybę, bei esant skrandžio, žarnyno, kepenų ir tulžies pūslės latakų, kvėpavimo takų spazmams, uždegimams. Tai jį reikia vartoti 5 metus jau po gydymo, aš dabar vartoju pusmetį. Tai 21 dieną geri po 2 ten tabletės, paskui 7 dienas pertrauka ir vėl 21 dieną. Nu, vat ir tai pirmus metus. 4 paskui kitus metus yra biškai kitokia schema. Produktas turi būti vartojamas prižiūrint sveikatos priežiūros specialistams. Produktas negali būti vienintelis mitybos šaltinis. Sėkmės visiems kovojant ir saugantis vėžio. Esant dabartiniai virusiniai aplinkai, lidonium patartina vartoti ne tik tiems, kurie baigė vėžio gydymą, bet ir tiems, kurie dar gydosi.